Sveiki, šiandieną noriu su jumis pasidalinti apie nuostabią liniją, tai yra Fukuidan linija, kuri yra skirta veido odos priežiūrai. Ir šiandieną noriu parodyti, pasidžiaugti, parodyti jums CC kremo privalumus. CC kremukas. Kas tai yra? Tai yra kremukas, kuris leidžia jums paslėpti visus veido netobulumus. Ir kaip dažniausiai būna, kad kartais ar ne, mes tos kaip kremo pudrą, kaip pagrindą ar dar kažko neapskaičiuojam, užsidedam jo per daug, arba net būna kiti kremai tokios tirštos konsistencijos, kad jų kažkaip tai, kad ir netyčia, bet jų užsitepa daug ir matosi, kad mes esame išsipudravusios, užsidėjusios ten kelis sluoksnius ir taip toliau. Tai noriu pasidžiaugti šituo kremuku, būtent iš Tandem ir iš Fukuidan serijos, kad šis kremas, jis ne tik, kad labai lengvai pasidengia ant jūsų veido odos, jisai tobulai prisitaiko prie jūsų veido odos spalvos, jisai prie to pačio dar drėkina, o jeigu grįžtant, kad prisitaiko prie veido odos spalvos, ar ne, tai jisai paslepia visus veido netobulumus, jisai nuostabiai, efektingai drėkina jūsų veido odą. Aš tą kremuką tepsiu ant veido ir jūs net pamatysit, kaip jisai, pavyzdžiui, kai tepasi, ar ne, jisai yra tiek prisotintas drėkinamųjų medžiagų, kad jis net truputėlį, ta prasme, kai tu tepi, tu jauti. Kaip viena man kosmetologė pasiėmus šį kremuką, jinai užsitepė savo ant rankos ir sako, aš matau mažus rasos lašelius, sako, koksai fantastiškas, kaip jisai drėkina ir taip toliau. Tai va, jisai fantastiškai drėkina veido jūsų odą, kas yra labai reikalinga, ypatingai prasidėjus dabar kūrenimo sezonui, ar ne, kada kaista viskas čia pas mus, radiatoriai ir visi kiti reikalai. Toliau, jisai apsaugo jūsų odą nuo ultravioletinių pavojingų saulės spindulių. Pavyzdžiui, aš tą kremuką, kaip aš sakau, aš kai noriu būti graži, aš tepuosi CC kremuką. Nes jis sakau, taip fainai ir taip nuostabiai prisitaiko ir paslepia to, ko neturėtų būti ir neuždeda, kas svarbiausia, neuždeda kaukės efekto. Tai yra mano vienas iš pasirinkimų, tai yra mano favoritas CC kremas iš Fukuidan serijos. Žinoma, prieš tepant tą kremuką jums būtinai reikėtų panaudoti toniką. Aš esu pasidėjus taip pat iš Fukuidan serijos toniką, kuris yra su prebiotiku ir drėkina jūsų veido odą ir nuvalo nešvarumus, sutraukia jūsų poras, ar ne, ir pasirūpina, kad oda būtų tikrai nuvalytos ir visos kalkės nuo vandens ir taip toliau, ir būtų jinai 100% paruošta mūsų sekančiam žingsneliui, tai yra veido kremo tepimui, ar ne. Dar prieš tai norėjau pasakyti, kad būtent Fukuidan serijoje yra, ne tik toninis kremukas, ar ne, CC kremukas, ne tik tonikas, ar ne, ar kremas, bet taip pat yra ir pienelis, prausimosi pienelis. Jeigu, tarkim, ar ne, jums prausimosi ten ar putos, ar kitos priemonės, micelinis vanduo, ar ne, išsausina veido odą, tai visa šita linija pasirūpins, kad jūsų oda nesausėtų. Jūs nejausite odos tempimo jausmo, ar ne? Ir kas yra nuostabiausia, kad šitas pienelis yra ne tik su prebiotiku, bet taip pat ir su vitaminu E. Tai labai švariai nuprausia veidą ir šis pienelis yra skirtas ne tik veidui, bet ir mūsų visai dekolte zonai. Taip pat šioje serijoje yra ir kremas kaukė būtent dekolte zonoje, nes tai irgi yra labai svarbu, kad mūsų visas kaklas ir dekolte būtų taip pat prižiūrima, kad neišduotų, kiek mums ten yra metų iš tikrųjų. O kad aš neužsipliurpčiau, tai noriu paimti iš karto CC kremuką. Ir, pienelis, tonikas, ar ne, ir tada, aišku, kremas, veido kremas, ir jau tada ant veido kremuko tepu CC kremuko. Bet kadangi aš jau ryte visą šitą procedūrą esu pasidariusi, tai dabar man belieka tik tai save truputėlį pasigražinti. Ir jisai taip pat tepasi, aš nežinau, man labai patinka, atradau tokį būdą, kaip tepti su šepetėliu. Tai dabar bandysiu
Čia, aišku, ne prieš veidrodį esu, bet bandysiu aš jį paskirstyti ant savo veido odos. Va. Nežinau, man kaip ten iš tikrųjų reikia jį tepti. Vieni tepa su kempinėlėm, kiti tepdavau aš taip pat ir su pirštais. Man labai gerai, lengvai pasiskirstydavo. Va. Labai lengvai tepasi. Ir sakau, pažiūrėjau, kas man dar, jau kas mane stebi, tai tikrai esat girdėję, kad labai yra svarbu, kad kosmetika neturėtų tų kažkokių tai prikvepinimų, kaip aš sakau, cheminių kvepalų pridėtų. Tai va šita serija taip pat pasižymė natūraliu kvapu. Kas nepernešate kvapų, drąsiai galite naudoti šios produktus, nes tikrai jūsų neerzins. Kvapas yra labai natūralus, gaivus, tikrai paimtas iš gamtos. Taip. Ir beje, šitas CC kremukas dar ne tik, kad drėkina, saugo nuo saulės spindulių, ar ne, bet taip pat dėl esančių tokių efektyvių komponentų šio kremuko sudėtyje, jis taip pat ir prisideda prie odos išsaugojimo ir atjauninimo. Tai va. Na štai. Tikrai nesimato, kad būčiau kaip su pudra, ar ne? Na, o tie tokie netolygumai, nelygumai ant nosytės, kur buvo čia tokios rausvesnės dėmelės, ar ne, kaip mažos kraujagyslytės biškį matosi, nu taip, metai. Ir jų jau nebesimato. Sakau, dievinu tą kremą ir tikrai rekomenduoju visoms moteriams. Man šio kremo užtenka metams, kažkaip vasarą aš beveik nenaudoju, o jau rudeniop, žiemą ir pavasarį tai tikrai labai labai aktyviai naudoju CC kremuką. Labas, Odeta. Tai va, tai visa linija iš Fukuidan serijos, tai yra ir dieninis kremukas, taip pat yra ir antisenėjimo kremukas, taip pat yra losionas, penelis dekoltė valymui, kaukė dekoltė visai zonai, taip pat yra lūpų balzamas iš Fukuidan serijos ir žinoma yra paakiams kremas, gelis, kuris yra su antisenėjimo efektu. Visa šita serija turinti prebiotikų, jinai aktyviai, aršiai kovoja su mūsų besidarančiomis raukšlėmis, ar ne, suteikia odai gražią spalvą, nuostabų toną, lygina ją ir rūpinasi. Ir žinoma, kas yra labai labai svarbu, jog šita visa serija labai labai rūpinasi, kad mūsų oda būtų nuostabiai, puikiai sudrėkinta. Tai labas, Loreta, labai malonu tave čia matyti. Žinau, kad tu irgi labai mėgsti CC kremuką. Tai va, visa šita serija ir jūs esat kaip princesės. Na, o visus šiuos produktus ir dar daugiau jūs galite įsigyti pas mane. Užsukę į mano elektroninę parduotuvę tende-produktai.lt. Ten yra dabar skelbiamos nuostabios akcijos. Išsirinkite savo tinkamiausią produktą. Jeigu turite klausimų, būtinai man parašykite. Aš pabandysiu, į visus nepabandysiu, bet aš į juos visus jums atsakysiu. Taigi iki malonaus, ačiū žiūrėjusiems ir laukiu jūsų laikų, širdučių ir klausimų. Ate.